Šiandien noriu kalbėti apie tai, kaip reikia gauti išgydymą per Dievo žodį. Aišku, dievišką išgydymą galima gauti įvairiais būdais, bet aš manau, kad vienas iš tokių pačių, jeigu taip galima pasakyti, patikimiausių, kaip gauti išgydymą ir išlaikyti jį, yra būtent per Dievo žodį. Pradėsime nuo patarlių skyriaus 4:20. Mano sūnau, kreipk dėmesį į mano žodžius. Palenk savo ausį prie to, ką aš kalbu. Tegul mano žodžiai neatsitraukia nuo tavo akių ir laikyk arba saugok juos savo širdyje. Nes jie yra gyvenimas tiems, kas juos rado, ir sveikata visam jų kūnui. Noriu paklausti jūsų, jeigu dabar va jūs sėdit kambaryje ar kažkur darbe ir staiga įeina jūsų šalies prezidentas. Aš manau, kad jūsų dėmesys iškart būtų prikaustytas prie jo. Nes tai yra kaip svarbiausias valdžia išreiškintis asmuo jūsų valstybė. Taip, bet lygiai taip pat mes turime elgtis ir su Dievo žodžiu. Kaip pasirodo Dievo žodis, jis yra svarbiausias valdžia išreiškintis asmuo iš viso visatoje. Aš labai gerai atsimenu kartą Lesteris Samradas pamokslavo konferencijoje ir tiesiog jisai kalbėjo ant scenos, o už scenos buvo tokie užtamsinti stiklai ir ten irgi sėdėjo žmonės. Ir ten vienas iš svečių buvo Catherine Kuhlman. Ir aš labai gerai atsimenu, kaip konferencijos vadovai pasakė, mes negalime leisti Catherine Kuhlman, ta prasme, būti matoma arba atsistoti ant scenos, nes tada niekas daugiau nieko nesiklausys, visi žiūrės tik į ją. Ir savame suprantama, kad taip ir būtų buvę, nes dėl to patepimo, dėl to, kaip Dievas veikia per Catherine Kuhlman, savame suprantama, nu kaip jinai neturėjo konkurencijos, sakysime taip. Ir aš manau, va, tas pats turėtų būti su Dievo žodžiu. Kai Dievo žodis pasirodo, kai Dievo žodis kažkur ateina, kažkokio gyvenimo srityje, jis neturi turėti konkurencijos, suprantate. Ir kadangi mes jau šiandien kalbame apie išgydymą, aš jums sakau, svarbiausias dalykas, kokį jūs galite padaryti dėl išgydymo, dėl dieviško išgydymo, mes kalbame apie tai, kaip išgyti tikėjimu į Dievo žodį. Jūs turite visą savo dėmesį sutelkti į Dievo žodį. Jis yra tas prezidentas, jis yra tas svarbiausias asmuo. Mes gyvename kiekvieną dieną informacijos sraute. Didžiulėje informacijos jūroje, kur vienas kalba vienus dalykus, kitas kitus, trečias trečius. Ir visi tie žmonės, tie balsai, tie informacijos šaltiniai, jie turi pagrindą, kažkas kažką dėl kažko sako. Bet vat iš viso šitos didžiulės informacijos jūros, iš to srauto, ar tu atskiri, ką kalba Dievo žodis? Ir kam tu skiri dėmesį? Kokia informacija prikausiu tavo dėmesį, kas tau yra svarbiausias dalykas? Kieno skelbiama žinia patikėsi tu? Ar to, ką kalba bankininkai, valstybė, vyriausybė, gydytojai, tavo patirtis, tavo draugai, ar tuo, ką kalba Dievo žodis? Ir aš noriu pasakyti, kad dėl to, kad girdėtume tai, kas mums yra svarbiausia, mes turime nutildyti, išjungti visus kitus balsus, visą kitą informaciją, kuri mums maišo sukoncentruoti tai, kas yra svarbiausia. Tai yra toks paprastas dalykas ir kas liečia Dievo žodį, Dievo žodžio principus, tai veikia lygiai taip pat. Mes negalime vienu metu, kaip sakant, eiti keliais keliais, mes negalime vienu metu klausytis penkių ten kažkokių kelių informacijos srautų ir galvoti, kad mes viską išgirstame ir viską kreipime dėmesio. Ne, mums taip neišeina. Tiesiog dėl to, kas tau yra svarbu, tu turi kažką išjungti ir patraukti. Ir mes visi turime tą sugebėjimą. Mes galime pasirinkti. Mes galime pasirinkti į tos dalykus vakreipių dėmesį, o į tos nekreipiu. Ir tas mūsų pasirinkimas tarnauja tiek blogiems dalykams, tiek geriems dalykams. Bet tai, kad mes galime pasirinkti, kreipti dėmesį į Dievo žodį ir leisti, kad Dievo žodžio gyvybė mumise padarytų savo darbą, tai yra geras dalykas. Ir supraskite, vat, iš tų dalykų, iš to informacijos srauto, kurį kasdieną mes girdime, su kuriuo mes susidurėme, tikrai žinokit, ne viskas, kas yra kalbama, būtinai yra tiesa. Ir toli gražu ne viskas, kas yra kalbama, yra tai, kas tau yra naudinga, kas tau gali padėti gyvenime. Ne taip seniai telefonu kalbėjau su savo buvusiu bendradarbiu, su kuriuo mes kartu prekiavome gyvuliais, ir jis man sakė, žinai, aš taip galvoju, kad jeigu vieną kartą per televiziją, per žiniasklaidą nustotų 500 kartų į dieną kalbėti, kokia baisi yra šita pandemija, kaip čia viskas yra blogai, kaip visi žodžiai serga krenta kaip musės, kaip mes čia nieko negalim padaryti.
Jeigu jie nustotų taip kalbėti, aš manau, kad mes jau būtume visi iš to seniai išlipę. Ir žinote, negaliu su juo nesutikti. Taigi svarbiausias dalykas yra žinoti, ką Dievo žodis sako apie tavo situaciją. Nebūtinai apie sveikatą, apie bet kokią tavo situaciją. Ką sako Dievo žodis? Ir man regis pakartotam įstatymė yra pasakyta, kai auklėjai savo vaikus, tegul Dievo žodis visą laiką, nu, demonstruok jiems Dievo žodį. Tegul Dievo žodis visą laiką būna prieš juos, prieš jų akis. Kai jūs atsikeliate, nurodyk jiems į Dievo žodį. Kai jūs gyvenate dieną, nurodyk jiems į Dievo žodį. Einate gulti vakare, vėl primink jiems žodį. Tiesiog senojo įstatymo metu tai buvo sakoma, primink jiems Dievo įstatymą, kad jis matytų mano įstatymą. Aš pamenu, kai mūsų antram berniukui Andriui buvo 8 metai, nu, taiga naktį, vidurį nakties jis pradėjo dusti, jam pasidarė labai blogai. Iškvietėme gydytoją ir ta prasme jam diagnozavo kaip ir astmą ir, žodžiu, jam prirašė inhaliatorius ir viskas tai tęsėsi keletą metų. Bet ką mes darėme? Mes už žmoną meldėmės, mes už žmoną skelbėme Dievo žodį apie išgydymą. Ir mes visur Dievo žodį užrašėme ant jo miegamojo durų, ant šaldytuvo, ant veidroduko, visur, kur yra, kad Dievas laimins tavo duoną ir tavo vandenį ir patrauks visas ligas iš tavo tarpo ir kitas rašto vietas, kad jis tai matytų, kad jos būtų jam, nu, akise. Ir taigi mes visą tą laiką nepaliojame skelbti Dievo žodį ir tikėti jo. Ir aišku, mes būtinai taip ir sakėme, mes kalbėjome, kaip turi būti. Ir štai praėjus 2 metams, jisai, žinote, jis toks vaikas labai mėgsta sportuoti ir mėgdavo ir labai norėdavo. Taigi jis visgi bėgo tokiose rungtynėse paauglių. Ir tos rungtynės vyko tokioje vietoje, ten, žodžiu, toks stadionas buvo už mokyklos, tiesiog laukai, laukai nieko ten nėra. Ir vas sūnus bėgo, žodžiu, pusės mylios tą rungtį, vieną kartą apibėgo ir antrą kartą bėgdamas tą pusės mylios atstumą, jisai tiesiog griuvo vietoje, nugriuvo ir ta prasme jis pradėjo dusti, jam smarkiai pradėjo trūkti oro. Noriu pasakyti, jis praktiškai jau pasiekė finišą, va būtent prieš pat finišo liniją jisai nukrito, taip norėjo laimėti, kad, žodžiu, labai stengiasi. Ir aišku, žmona buvo, jinai va, buvo sirgalė, pribėgo prie jo iš karto ir visi kiti vaikai apspito, kas čia pasidarė Andrew, jisai praktiškai mėlynuoja, nekvėpuoja. Ir žmonės pradėjo klausinėti, kur inhaliatorius ir žmona sako, aš jo nepasėmiau. Ir jie sako, siaubas, kas tu per motina, užmiršai inhaliatorių. Ir jis sako, aš viduje pagalvojau, aš jums parodysiu, kas aš per motiną. Jis uždėjo rankas ant jo ir pasakė taip, kaip turi būti, prakeikė šitą susirgymą ir jis sakė pastraukti lauk. Ir jis atsigavo. Ir nuo tos dienos jis niekada daugiau ir nebesinaudojo inhaliatoriumi. Ir po to jis dar dalyvaudavo įvairiose sporto rungtyse, jis žaidė futbolą, žaidė krepšinį ir viskas, pas jį daugiau nebebuvo problemų, jam nebereikėjo naudotis inhaliatoriumi niekada. Ir šiandien jau suaugęs žmogus, turi šeimą, vaikus, yra, nu, tobulai sveikas, pas jį iš vis nebėra jokių problemų su kvėpavimu. Taigi aš jums sakau, pas mus tai neįsisprendė per vieną naktį. Užėmė laiko, kol jisai išgyjo ir kol pasitraukė visi absoliučiai simptomai šitos lygos, bet viskas įvyko, jis yra sveikas. Bet ką aš jums noriu pasakyti, kaip mes šitą kelionę įveikėme? Mes tikėjome Dievo žodžiu, mes tikėjome to, ką kalba Dievo žodis ir viskas. Mes tikėjome ir kalbėjome. Taigi, šventas raštas aiškiai sako, kai auklėjate vaikus, nu, rodykite jiems žodį, laikykite Dievo žodį prieš jų akis. Kadangi man tekdavo keliauti dėl to, kad pamokslaudavau ir aš, nu, tikrai dažnai būdavau taip, kad nenakvodavau namuose, bet kai išvažiuodavau, visą laiką skambinu visiems savo 3 vaikams ir pirmas dalykas klausiu, ar šiandien skaitai raštą, ką tu gavai, po to, ar paruošiai pamokas. Na ir po to, ar padarėjai muzikos mokykloje buvai, išmoka viską, ką reikia groti. Ir mano vaikai jau žinodavo, jeigu aš klausiu, vat kokie bus klausimai. Aš visą laiką jų klausdavau, o skaitai žodį, praleidai laiką su žodžiu. Bet suprantate, aš ne tik tas tėvas, kuris liepia jiems skaityti raštą. Jie matė mane, visą laiką tai darant, mūsų mama. Jie žino, kad ryte tėtis atsikelia pirmas ir atsiskiria kažkur su Biblija. Praleidžia laiką su Dievo žodžiu. Ir mano vaikai yra taip išauginti, suprantate, jie žino, kad tai yra tas gyvenimo būdas, kuri matė, kaip gyveno tėvai ir matė, kokius tai duoda vaisius. Ir šiandien visi 3 mano sūnus, absoliučiai visi, yra savarankiški žmonės, jie turi šeimas ir jie visi 3 tarnauja vietinėse bažnyčiose ten, kur gyvena. Ir vienas iš sūnų, Piteris, jisai yra dabar Singapūre, tiesiog keliavo į Singapūrą ir vat kai prasidėjo visa šita pandemija, jis ten yra užrakintas, negali grįžti.
bet jis ten sukūrė mažą grupelę, jis ten yra vadovas šitos grupelės. Ir Piteris man pasakojo, kad vat būtent dėl karantino iš Singapūro neleidžia išskristi žmonių ir jie yra apgyvendinti tiesiog priverstinai tokiuose bendrabučiuose, nu kol baigsis visa šita padėtis, kol vėl bus įmanomi tie tarptautiniai skrydžiai. Ir sako, ten yra pilna visokių žmonių, suprantate, ir ten susikūrė, nori, nenori, per tą laiką karantino tam tikrą bendruomenę, žmonės yra priversti bendrauti vienas su kitu kalbėtis. Ir vietinės bažnyčios jiems patarnauja, atneša maistą, ten kažkaip pasirūpina, daro ką gali. Ir nuo žmonių širdis pradeda atsiverti. Ir labai daug žmonių būtent išpažįsta Kristų, prisijungia prie kažkokių bendruomenių. Ir Piteris irgi dalyvauja šitame darbe. Ir didelė dalis iš tų emigrantų yra visgi, nu, yra budistai iš budizmą išpažįstančių šalių, kurie šiaip, žinote, su krikščionybe nenori nieko turėti. Bet va dabar yra tas laikas, kada dėl tos ypatingos padėties viskas susiklostė taip, kad ją galima išnaudoti, kad viskas išeitų gerą. Aš labai atsimenu gerai vieno pranašo pranašystę 1987 metais, berods tai buvo. Jis sakė, aš maldoju matau ne vieną kartą, kad visas New Yorko miestas yra toks kaip užblokuotas, kad judėjimas sustojo, kad yra užsidarę tiek barai, tiek visokios įstaigos, tiek bažnyčios. Ir žodžiu, kad žmonės vaikšto ten va su kaukėmis gatvėse, kažkas tai tokio buvo. Ir sakė, aš matau, kad po viso to prasidės didžiulė sielų pjūtis. Ir aš noriu tikėti, jis kalbėjo apie tai, kas šiandien pas mus ir vyksta. Ir taip tiesa, tas pranašas pasakė, aš matau, kad ateina toks kaip, nu, kažkokia liga, didelė liga, vat būtent. Taigi patarlė aiškiai sako, kad tie žodžiai, Dievo žodžiai yra gyvybė arba gyvenimas tiems, kurie juos randa. Ir Dievo žodžiai iš tikrųjų yra gyvybė, kadangi Dievo žodis yra dvasinė jėga. Ir sako, jis tas žodis yra sveikata visam tavo kūnui. Ir tas hebrajiškas žodis, kuris pas mus išverstas kaip sveikata, yra hebrajiškas žodis, kuris skamba kažkaip panašiai marpei, ir jis reiškia vaistai, vaistas arba gydimas. Taigi Dievo žodis yra vaistai visam tavo kūnui. Vat kur reikia vaisto kokiai kūno daliai? Dievo žodis yra vaistai. Tau reikia gydimo kūno daliai kokiai nors, bet tai Dievo žodis yra išgydymas, gydimas. Jis ateina ir gydo, remontuoja, atstato. Ir lygiai tas pats žodis gali būti verčiamas kaip medicina. Taigi Dievo žodis yra medicina visam tavo kūnui. Medicina. Ir aš galvojau apie rašte parodytus pavyzdžius, kaip žmonės išgydavo Dievo žodžio pagalbą. Mato 8 nuo pirmos eilutės. Kai Jėzus leidosi nuo kalno, jį lydėjo didelės minios. Štai prisertino raupsuotasis, parpuolė prieš jį, veido ant žemės maldaudamas, viešpatė, jei panorėsi, gali padaryti mane švarų. Jėzus ištiesė ranką, palietė ir tarė, aš noriu, būk švarus. Ir to jau raupsai išnyko. Žiūrėkite, čia taip gražiai matosi, kad tikėjimas gimsta ir prasideda, kai tu žinai Dievo valią. Kol nežinai Dievo valios, sunku tikėti, tiesa. Viešpatė, jei nori, padaryk mane švarų. Viešpatė, jei nori, išgydyk mane. Tai reiškia, kad raupsuotas žmogus tikėjo, kad Jėzus turi jėgų, kad jis gali išgydyti, bet jis nebuvo užtikrintas, ar Dievas nori, ar Dievo sūnus nori išgydyti. Ir aš galvoju, kaip dažnai mes galvojame, ar Dievo valia, ar Dievas nori mane išgydyti. Vat, gal kažkaip ir nereikia jį kreiptis. Gal čia viskas tiesiog turi kažkaip natūraliai, natūralus žodžių gyvenimo procesas, ta lygiai pati atėjo, pati turi išeiti. Bet ar jums netrodo keista, sakysime, tai būtų tas pats, jeigu aš koks nors ten turtingas žmogus ir aš galiu atsakyti vaiko poreikius, aš galiu tai padaryti, aš turiu pakankamai jėgų ir finansų, bet manęs vaikas neprašo, kadangi nėra užtikrintas, ar aš noriu jam padėti. Tai klausimas yra iš viso apie mano asmenybę, ar aš myliu jį, ar aš esu jam geras. Štai kur yra pagrindinis klausimas. Ir man atrodo, kai mes atsakome savo šitą klausimą, kai mes suvokėme, kokia yra Dievo valia mums, daugelis dalykų, kaip kažką priimti iš Dievo, tai, ką jis mums nori duoti, mes tai priimame lengvai. Nes kol mes iš tikrųjų viduje abejojame, ar Dievas mus myli, ar jis nori. Ar jis nori, kad, pavyzdžiui, išspręstų tie dalykai, ar jis nori padėti man šitoje gyvenimo srity, ar jis nori man padėti šitoje gyvenimo srity. Va tada tu nemoki priimti. O Jėzus pasakė, aš noriu, būk švarus. Jėzus pasakė žodį ir tame žodėje buvo jėga, kuri akimirksniu panaikino raupsus
nuo raupsuoto žmogaus kūno ir jis pasidarė švarus. Ir būtent šitas apreiškimas ir buvo pats pirmasis apreiškimas, kuris man, kaip sakant, buvo tas pagrindas, mano tikėjimo Dievo žodžių pagrindas, ta motivacija, kuri pradėjo mane vesti būtent Dievo pažinimo link. Kai 1968 metais Andrew Womack atvažiavo pas mus į miestelį ir mane atsivedė mama į jo tarnavimą ir aš atsimenu, kad aš supratau, kai jis kalbėjo, kad tuo pačiu metu, kai Jėzus Kristus atpirko žmonių nuodėmes, jis išgydė visas mūsų ligas. Aš tada kažkaip suvokiau, kuo tai yra susiję. Taip kaip Dievas norėjo, kad visi žmonės išsigelbėtų ir dėl to siuntė sūnų. Tai buvo Dievo valia. Dievas nenorėjo, kad nors vienas pražūtų, bet kad visi išsigelbėtų, dėl to jo sūnus mirė ir visiems žmonėms, kaip sakant, nupirko išgelbėjimą. Lygiai tuo pačiu metu jis išgydė visus žmonės. Tai reiškia, kad Dievas, kaip Dievas nori, kad visi žmonės išsigelbėtų, raštas sako, Dievas nenori, kad nors vienas pražūtų, bet kad visi būtų išgelbėti, pasirodo, lygiai taip pat Dievas nenori, kad nors vienas sirgtų, bet nori, kad visi būtų išgydyti. Ir mano tada galvoje va šitie tų dalykai susijungi. Aš supratau, kad išgelbimas ir išgydymas, jie kažkaip nėra atskiriami vienas nuo kito, kad Dievo valia tokia pat yra tavo išgelbėjimui ir lygiai tokia pat yra tavo išgydymui. Nebūna taip, kad Dievas nori, kad išsigelbėtum, bet va dėl išgydymo, nu tai čia pamastysim. Nepamastysim, viskas aišku. Todėl, kad ant kryžiaus pranašas Izaijas 53:5 aiškiai sako, jis buvo sužalotas dėl mūsų nusižengimo ir ant jo krito kirčiai už mūsų kaltes, bausmė ant jo krito mūsų išganimui, dėl to, kad mes būtume išganyti ir mes buvome išgydyti jo žaizdomis. Matote, čia yra tas pats išganimas, mūsų atpirkimas ir išgydymas įvyksta vienu metu. Jis buvo nubaustas dėl mūsų nuodėmio, pasiėmė nuodėmės. Ir lygiai taip pat jo žaizdomis mes buvome išgydyti. Tai pasirodo yra viena. Todėl aš galiu būti užtikrintas. Lygiai taip pat, kaip Dievas atleidžia mano nuodėmes, lygiai taip pat jis gydo visas mano ligas, nes jo valia yra, kad aš gyvenčiau be nuodėmes ir kad aš gyvenčiau sveikas. Ir išgydęs raupsuotą, tai Jėzus žiūrėkite, ką jam sako. Žiūrėk, niekam nepaskok, bet eik pasirodyk kunigui ir paukok Mozės įsakytą atnašą kunigams paliudyti. Tai reiškia, Jėzus sako, eik ir toliau elgis pagal įstatymą, pagal žodį, kaip yra parašyta, kaip to reikalavo įstatymas. O įstatymas reikalavo, kad jeigu žmogus, ta prasme, pasveiko nuo raupsų, jis turi pasirodyti kunigams, kunigai turi patvirtinti ir jis turi paukoti tam tikrą auką. Ir žiūrėkite, šiuo atveju raupsuoto žmogaus tikėjimas gimsta iš klausimo, kaip ir visada visais atvejais ir mūsų atveju taip pat. Jis abejoja, sako, Dieve, aš žinau, kad tu gali išgydyti, bet aš nežinau, aš nesu tikras, ar tu nori. Jėzus sako, aš noriu, būk sveikas. Raupsuotas žmogus patiki Jėzaus žodžiu. Ir įvyksta išgydymas. Noriu atkreipti sudėmesį, kad Jėzus neišvengia žodžio. Suprantat, Jėzus tiesiog nepatyli, nepasižiūri jį ir kažkaip tai ima ir išgyja raupsuotas žmogus. Jėzus naudoja žodį. Jėzus pasako žodį. Žmogus tiki žodžiu. Ir įvyksta tai, kas turi vykti. Skaitykime toliau. Sugrįžus į Kafarnaumą, prisartino prie Jėzaus šimtininkas maldaudamas. Viešpate, mano tarnas guli namie paralyžuotas ir baisiai kankinasi. Jėzus jam tarė, einu ir pagydysiu jį. Šimtininkas atsakė, viešpate, nesu vertas, kad užeitum po mano stogu, bet tik tark žodį ir mano tarnas pasveiks. Juk ir aš, pats būdamas valdinys, turiu savo pavaldžių kareivių. Taigi sakau vienam, eik ir jis eina, sakau kitam, ateik čionai ir jis ateina, sakau tarnui, daryk tai ir jis daro. Tai girdėdamas, Jėzus stebėjosi ir kalbėjo einantiems iš paskos. Iš tiesų sakau jums, niekur Izraelyje neradau tokio tikėjimo. Todėl aš jums sakau, daugelis ateis iš rytų ir vakarų ir susės dangaus karalystėje prie stalo su Abraomu, Izaoku ir Jokūbu, o karalystės vaikai bus išmesti laukan į tamsybės. Ten bus verksmas ir dantų grėžimas. Šimtininkų Jėzus tarė, eik, tebūnie tau, kaip įtikėjai, kaip tikėjai. Ir tą pačią valandą tarnas pagijo. Taigi mes matome, kad šimtininkas suprato, kokią valdžią turi Jėzus toje sferoje, kurioje egzistuoja lygos ir visi kiti dalykai. Jis suprato, kad Jėzus turi valdžią. Ir žiūrėkite, Jėzus aiškiai sako, kad bus svetimšalių, kurie ateis ir sėdės kartu su patriarchais, su tikėjimo tėvais už stalo. O tie saviškiai, tie, kurie sėdėjo prie šito stalo, bus išmesti, sako lauk.
Ir jis visą tai kalba, kalbėdamas palyginimą apie žodžio jėgą ir valdžią, taip, apie autoritetą. Ir žiūrėkite, romėnas šimtininkas, jis nėra hebrajas, jis nėra žydas, jis nėra sandorių su dievu, pagal įstatymą taip, bet jis supranta, kaip veikia žodis, jis supranta, kas yra Jėzus. Ir todėl jam yra prieinamas išgydymas. Ir Jėzus stebisi šimtininko, romėnų šimtininko pagonio tikėjimu, suprantate? Nes reikia tikėjimo, kad įeitum į Dievo karalystę. Reikia tikėjimo, kad veiktum Dievo karalystės principais, Dievo karalystės valdžioje. Ir pasirodo, ne taip jau svarbu, ar, ta prasme, ar tai yra tas, kuris iš tikrųjų turėtų, va, turi teisę sėdėti su Abraomu ir Izaoku ir Jokūbu prie vieno stalo, ar tai yra tas, va, žmogus pašalietis. Svarbu, kas turi tikėjimą suprasti, kaip veikia Dievo karalystė ir tai naudoti. Pasirodo, yra žmonės, kurie sėdi šalia su, tai su patriarchais, kurie, va, tai, kaip sakant, gimė, kur yra pagal gimimą Abraomo palikuonis, bet jie nenaudoja tikėjimą. Jie nežino, kaip tai veikia. Ir jis ir sako, kad ateis daug kas iš rytų, iš vakarų ir atsisės su tikėjimo patriarchais. Va tie iš rytų, iš vakarų, tai tie pašaliečiai, kurie nėra gimę iš Abraomo. Ir žiūrėkite, čia yra sakoma, kad bus pasikeitimas tie, kurie tikėjimu supranta, kas yra Jėzus. Tie, kurie pasitiki Dievo žodžiu, sako, jie sėdės su Abraomu, Izaoku ir Jokūbu prie vieno stalo. Taip. O kiti tiesiog bus išmesti lauk. Ir taigi Jėzus pasakė šimtininkui, eik, tau įvyks taip, kaip tu tikėjai. Ir tą pačią valandą tarnas pasveiko. Tai dabar noriu paklausti tavęs, o kuo tu tiki? Kokia bus, kaip baigsis tavo situacija? Supranti? Va tavo situacija viena, antra, trečia situacija. Kuo tu tiki apie savo situaciją? Eik ir bus tau taip, kaip tu tikėjai. Ir aš čia norėčiau pabrėžti tu asmeniškai, tavo tikėjimą, supranti? Nes taip dažnai žmonės visų pirma stengiasi kažkaip atvažiuoti ant kito žmogaus tikėjimą. Tiesiog užšokti, kaip ant motociklo, žinote. Arba tiesiog stengiasi kaltinti kitus, vat pas mane gyvenime nesuveikė dėl to, kad. Ir man atrodo, romiečiams trečiame skyriuje yra va tokia tezė, sako, argi jų netikėjimas padarys taip, kad Dievo tikėjimas neduotų efekto. Ir aš tai suprantu taip, kad visgi niekas negali sulaikyti tave, supranti. Klausimas, svarbiausias klausimas, kuo asmeniškai tu tiki. Ar tu pats tiki? Aš dabar nekalbu, kad niekas mums nedaro įtakos, bet supraskite, netgi kitų žmonių tikėjimas ar netikėjimas daro mums tiek įtakos, kiek mes leidžiame. Suprantate? Visgi svarbiausias yra dalykas, kuo tu pats asmeniškai tiki. Nes kaip dažnai būna, žmogus, sakysime, yra situacija ir jis, vat, jam reikia to atsakymo. Ir jis pasižiūrėjo, va, ir ta žmogus, va, tiek metų, va, tikėjo, niekas neišėjo. Ten neišgyjo, arba neišsisprendė, arba ten ir išsiskyrė, ir vyras paliko. Ir pas mane. Tai yra pateisino priežastis, dėl ko ir pas mane taip pat bus, ir pas mane neišės, nesuveiks, ir aš negausiu atsakymą. Bet jeigu taip jau visai atvirai kalbant, didžiaja dalimi nei vienas iš mūsų nežinome kito žmogaus širdies. Tu matai tai, kaip jis elgiasi, ką jis kalba, savaime suprantama. Bet tu nežinai, ką jis galvoja savo viduje, kai jis vienas pasilieka. Tu nežinai, kas ten sukasi, koks yra jo vidinis monologas, kuo jis iš tikrųjų tiki, kaip jis mato savo situacijų pabaigas, kam jis leidžia daryti įtaką savo gyvenimui. Ir jeigu tu tiesiog pamatytum, kas iš tikrųjų vyksta va to žmogaus, kuriam neišėjo, nepasisekė ten širdyje, jeigu va taip Dievas atidengtų tau jo širdį, tau būtų aišku, kodėl. Bet kadangi mes matome kitų žmonių gyvenimą visgi didžiąją dalimi tik iš išorės, aš nemanau, kad visada mūsų daromi sprendimai apie juos yra teisingi, suprantate. Mes neturime pakankamai informacijos. Aš atsimu, kaip mirė mano tėvas. Jis buvo sveikas žmogus, jis tikrai buvo labai geros fizinės formos ir, ta prasme, niekas niekada nebūtų pagalvojęs, kad jis turi kokius sveikatos problemų, nes iš tikrųjų praktiškai jis jų ir neturėjo. Bet aš labai gerai atsimenu, kaip vieną kartą, 2 savaitės iki jo mirties, jis pasakė mamai, man nusibodo kovoti, man nusibodo visą tai, kas vyksta, aš nebegaliu, aš pavarkau, aš noriu išeiti ir būti su viešpačiu. Ir žinote, nors iš išorės pas jį nebuvo dėl ko, ta prasme, numirti. Bet jis išsakė savo valią. Valia yra labai toks rimtas dalykas. Valia yra tas svertas, nu, kurį tu pakreipi, kurio naudodamasis, tu pasuki visą savo gyvenimo kryptį.
Jis išsakė savo valią, jis išsakė tai, ko jis tiki savo širdyje ir jo kūnas jam pakluso. Ir po 2 savaičių būtent mūsų tėtis ir nebebuvo. Ir žinote, mes matome žmonės iš išorės ir aš suprantu, kad mes stengiamės kalbėti kaip reikia ir visa tai yra gerai, bet iš tikrųjų lemtingi dalykai yra, kai tu įgarsini tai, kuo tu iš tikrųjų tiki savo viduje. Ir būtent tavo vidinio žmogaus pamąstymai, mintys, jos tik tau vienam yra žinomos. Ir visų svarbiausia, kas ten vyksta, kuo tu ten savo širdies tikėjimo zonoje tiki. Nes kai tu išsakai, įgarsini tai, kuo tu iš tikrųjų tiki, va toks ir yra tavo gyvenimo kursas. Ir aš gerai atsimenu, kaip va tuo laiku, aš dar tada mokiausi. Ir man atrodo, tėtis išėjo iš mūsų, tėtis mus paliko ketvirtadienį, o tada buvo antradienis. Ir aš turėjau krūvą namų darbų, mes gyvenome tokiame va labai mažoje patalpoje, aš sėdėjau, dirbau namų darbus ir tėtis manęs paklausė, klausyk, negali rytoj vat, padėti man, žodžiu, pasilikti, padėti man ten nusiremontuoti tokius dalykus. Ir aš sakau, tėtė, pas mane važiuoja kokios krūvos namų darbų, aš niekaip nesuspėsiu. Ir aš atsisakiau ir aš atsimenu, praėjo naktis, ryte aš atsibudau ir pirmas dalykas, kurį aš viduje išgirdau, man šventoji dvasia aiškiai yra, pasiliksiu tėvu, neik šiandien į mokyklą. Tada patėjau pas tėtis, kuo gerai, aš šiandien tau padėsiu, pasilieku su tavimi. Ir tikrai mes praleidome tokią gerą dieną. Tikriausiai tai buvo galbūt net viena iš geriausių dienų, kai mes praleidome kartu su tėvu. Ir būtent dienai baigiantis, mes su mama išėjome ten tvarkytis namuose. Ir mūsų tėtis mus paliko. Mes grįžome ieškoti jo ir jis sėdėjo savo traktoriui. Sėdėjo tiesiog toks visiškai ramus, ramus, ramus veidas ir jo jau nebebuvo su mumis. Ir aš džiaugiuosi, žinodamas, kad vieną dieną aš sutiksiu savo tėtį ten kitoj pusėje, kai aš ten būsiu. Taigi, visų svarbiausia, kuo tu tiki tavo situacija baigsis, kuo tu tiki dėl savo situacijos, tu. Nes išvalgydamas į kitus žmonės, nelygindamas save su kitais, kuo tu asmeniškai tiki. Prieš keletą dienų aš pakrikštėjau pas mus bažnyčioje vieną, ir šiaip aš jį pažįstu visą gyvenimą. Jis tiesiog ir gimė bažnyčioje pas mus. Tėvai jį atsivesdavo, kai jam buvo 2 metukai, kai taip jis augo mano akise. Ir žinote, nu kaip nekeisa, tas vaikas buvo toks ligų maišelis. Viena liga pasibaigė, prasita kita. Tai virškinimo problemos, tai jis guli ligoniai, tai kvėpavimo problemos, tai jis peršalo. Jis gyveno, ta prasme, kiekvieną dieną jam reikėdavo priimti kažkur apie 10 skirtingų vaistų. Ten buvo kažkokia, vat, būtent imuninės lygos, kad imunitetas pats ten, žodžiu, nesusitvarkus tais dalykais ir kad organizmas funkcionuotų normaliai, būtent reikalinga medikamentinė pagalba ir gydytojai tikrai nežadėjo nieko gero, kad vat, nuo vaikystės šitoks visa oda buvo tokia grublėta, išberta kažkuo. Ir netaip seniai jis tikrai pasveiko. Jis visiškai išgijo ir jo oda pasikeitė ir jis visas pasikeitė. Ir vat po to vandens krikšto aš tiesiog kalbėjausi su juo ir aš jo paklausiau, klausyk, tu man pasakyk. Kada viskas pasikeitė? Nuo ko viskas pasikeitė? Ir jis man pasakė, žinot, pastoriau, nu aš vieną rytą tiesiog atsibudau ir aš supratau, kad viskas, aš taip daugiau nebegyvensiu. Kiek galima? Aš nematau šviesios dienos per tos vaistus, per tas sveikatos nebuvimą ir aš paskui viskas pabaiga. Aš su tuo daugiau nebesitaikstau, aš taip daugiau negyvensiu. Šėtone tiesiog dabar su visom savo negalėm ir ligom nežinėsi lauk iš mano gyvenimo. Man tai nepriklauso. Aš esu Kristuje. Ir viskas, kol jis galėjo su to taikstytis, kol jis su to taikstytis, taip ir vyko. Jis padarė sprendimą. Tai buvo jo valios sprendimas. Aš taip daugiau nebegyvensiu, aš to nepakėsiu. Ir viskas pasibaigė, suprantate, daugiau negu 10 metų vaistė kiekvieną dieną krūvos tablečių. To negali valgyti, no negali valgyti, čia alergija. Čia nevirškinimas, jis dabar viską valgo. Jo oda yra švelni ir lygiai kaip vaiko, jokių dėmių, jokių išberimų. Jis tiesiog pasveiko, dingo visos lygos. Ir aš suprantu, kad tas žodis, kurį jis tiek metų girdėdavo, vis tiek visą laiką tėvai atsivesdavo į bažnyčią. Vieną dieną tas žodis subrendo jame ir nu, kaip pasidarė paveikus. Tas žodis jame pagimdė pakankamą tikėjimą, kad jos sveikata gali absoliučiai pasikeisti ir tai įvyko. Po to aš jam paskui, klausyk, tu turėtum paskot savo liūdį, vat kaip reikia išgyti. Daugelių žmonių, tiek daug žmonių kankinasi, vat tokioje pat nelaisvė, tokioje pat vergystė ir galvoja, kad taip ir bus ir kad jie nieko negali padaryti. Tu esi geras liūdėjimas. Šitam berniukui dabar yra, man atrodo, 10 ar 12 metų.
Ir mama jo paklausė, klausyk, ką tu darytum, jeigu turėtum va dabar milijoną dolerių? Jis sakė, aš žinau, ką aš daryčiau. Pastatyčiau didelę gražią bažnyčią, kur galėtų būti daug žmonių, ir pastatyčiau našlaičių namus ir visais jais rūpinčiausi. Ir aš, kai išgirdau, pagalvojau, ačiū Dievui, ne kiekvienas berniukas turi va tokią svajonę. Jis jau turi viziją, regėjimą savo gyvenimu ir ačiū Dievui, tai nėra savanaudiška, tai nėra tik apie jį. Aš turiu draugą, kurį galbūt daug kas pažįsta mūsų vietovėje, Bilis jo vardas yra. Ir aš prisimenu, kaip jis išgijo, kaip jo gyvenimas pasikeitė. Ir tai vyko daugiau negu prieš 50 kokius 5 metus, tuo metu, kai tenavo Catherine Kuhlman. Jisai sirgo vėžiu, pas jį galvoje buvo vėžiniai augliai ir jie matys, tiesiog čia vat, akis buvo užspaustos. Ir, na, nu, ta stadija buvo nebepagydoma, jį tiesiog išrašė iš ligoninės ir pasakė, kad, na, nu, ta prasme, mes nieko negalim padaryti. Jam tada buvo irgi gal 8 metukai, tai buvo vaikas ir močiutė jį parsivežė namo ir tai buvo Pensilvanijoje ir tuo metu ten buvo būtent numatytas Catherine Kuhlman tarnavimas susirinkimas. Ir 24 valandas, žodžiu, iki to susirinkimo močiutės sakė Biliui, Bili, kai tik į tave palies, tu išgysi. Bili, kai tik į tave palies, tu išgysi. Kai tik į tave palies, tu išgysi. Taigi jinai nuveža vaiką iš tą susirinkimą, didžiulę salę sausakimša, kaip ir visada Catherine Kuhlman tarnavimuose. Ir jie gavo vietą balkonę. Ir štai išeina Catherine Kuhlman. Stovint scenos, pasiekina pažinimo žodis ir jis sako, aš žinau, kad tam balkone kažkur yra berniukas Bilis. Jie atnešė vaiką prie jos, jinai jį palietė ir jis iš karto išgyjo visiškai. Mes turime tą pačią gydančią Dievo jėgą, galbūt aš šiandien tikiu šiek tiek kitaip. Bet tai veikia. Jėzus Kristus vakar šiandien tas pats ir per amžius. Dievo žodis nepasikeičia, jis toks pats jis veikia. Dievo valia yra tokia pat, aš jums noriu pasakyti, kad Dievo valia yra sveikata. Taip kaip Dievas nori, kad tu būtum išgelbėtas, lygiai taip pat jis nori, kad tu būtum sveikas. Viskas, su Dievo valia yra viskas aišku. Aš labai gerai atsimenu, ką sakydavo Kenetas Heiginas. Jeigu jums nepatinka tai, kas yra jūsų gyvenime, tai vat jūs šiandien savo gyvenime turite tai, ko jūs tikėjote ir tai, ką jūs kalbėjote. Ir jeigu jums tai nepatinka, ką jūs turite, ką matote, pradėkite tikėti kitaip ir kalbėti kitaip. Aš jums galiu pasakyti daug dešimtmečių, aš tikiu dėl tam tikrų dalykų, aš juos kalbu ir aš matau, kaip jie pradeda vykti. Broliai ir sesės, mes gyvenam tokiu geru laiku, mes turime tiek galimybių. Šiandien yra geras laikas gyventi žemėje. Dievo žodis veikia, jis nepasikeitė. Palenk savo ausį prie Dievo žodžio, kreipk jį dėmesį, kalbėk jį, jis veikia. Todėl, kad jo žodį yra sveikata ir išgydymas visam tavo kūnui. Tavo kūnui reikia išgydymą, paimk žodį ir kalbėk jį. Kalbėk jį savo širdžiai, tegul tavo širdis prisipildo Dievo žodžio, tegul gimsta tikėjimas. Dievas mūsų nepaliko vargšai šitame pasaulyje. Jis paliko mums savo žodį, kuris yra vaistai visam mūsų kūnui, vaistai išgydymas. Tavo kūnas visada klausys to, ką tu kalbėjai, jis ir taip klauso. Lukos 17:11. Keliaujant į Jeruzalę, teko Jėzui eiti tarp Samarijos ir Galilėjos. Einant į vieną kaimą, jį pasitiko 10 raupsuotų vyrų. Jie sustojo atstu ir garsiai šaukė, Jėzau mokytojau, pasigailėk mūsų. Pažvelgęs į juos, Jėzus pasakė, eikite ir pasirodykite kunigams. Ir beidami jie pasveiko. Seno testamento metu raupsuotą žmogų tikrindavo kunigai šventikai. Jie nustatydavo, ar jis serga ir ar jis pasveiko. Ir tapsime, raupsuotas žmogus būtinai turėdavo pasirodyti šventikui. Todėl Jėzus ir pasakė, eikite ir pasirodykite kunigams arba šventikams. Nes kai jau kunigai patvirtindavo, kad vat, šitie raupsuoti yra dabar jau nebe raupsuoti, jie yra sveiki, jie vėl galėdavo integruotis grįžti visuomenės gyvenimą, galėdavo grįžti savo šeimas, vėl tapdavo normaliais visuomenės žmonėmis. Ir žiūrėkite, jie pasveiko besielgdami pagal tą žodį, kurį Jėzus pasakė. Jeigu tu gavai žodį iš Dievo, tau reikia daryti, ką tą žodį sako, supranti? Tau reikia elgtis pagal Jėzaus žodį. Jeigu tu gavai žodį iš Dievo, tau reikia elgtis pagal tą žodį. Ir toliau mums pasakoma, kad tik vienas žmogus pamatęs, kad pasveiko, grįžo padėkoti Jėzui ir sako, jis buvo samarietis. Bet tie 9 negrįžo padėkoti Dievui, tik tai vienas svetim šalis, svetim tautis, tai yra samarietis, ta prasme, ne hebrajas, ne tas, kuris buvo sandorai.
Taigi Jėzus pasakė tam vieninteliam, kuris grįžo padėkoti už išgydymą samariečiui, sako, kelkis ir eik savo keliu, tavo tikėjimas atstatė tave, tavo tikėjimas padarė tave sveiką. Taigi aš dabar noriu, kad jūs pakartotumėt su manim, tavo tikėjimas, tavo tikėjimas, tavo tikėjimas, tavo tikėjimas, ne Jėzaus tikėjimas, ne aplinkinių žmonių tikėjimas, tavo tikėjimas padarė tave sveiką. Ačiū Dievui, mes visi turime tikėjimą. Jeigu tu gimė iš naujo, tu jau turi tikėjimą. Tu turi tikėjimą, reikia jį naudoti. Raštas nepalieka mūsų nežinioje ir mums sako, kad mes turime Dievo sūnaus tikėjimą. Vadinasi, kai tu gimė iš naujo, tavo dvasia yra tikėjimas. Tikėjimas yra išvardintas tarp dvasios vaisių, tik lietuviškame vertime to nėra. Ir ten yra būtent ne tavo kažkoks tikėjimas žmogiškas, ten yra Dievo sūnaus tikėjimas. Tai reiškia, kai tu gimė iš naujo, į tavo dvasę yra įdėtas tas pats tikėjimas, kokį turėjo tavo Dievas viešpats Jėzus Kristus, supranti? Tau yra prieinamas tas pats tikėjimas, kokiu veikia Jėzus Kristus. Kas nors dabar pasakykite man, kad neturite tikėjimo, ar kad jo neužtenka, ar kad jūsų tikėjimas neveikia. Ir jeigu tu pradėsi tikėti savo širdyje ir kalbėti, kaip kalba žodis, tu turėsi lygiai tos pačius rezultatus. 2 Korintiečiams 4:13 ir sako, kad mes turime tą pačią tikėjimą dvasę. Taip kaip yra parašyta. Aš įtikėjau, aš patikėjau. Ir todėl prakalbėjau, todėl pasakiau. Taigi mes taip pat tikime ir todėl kalbame. Mes turime tą pačią tikėjimo dvasę, tą pačią. Tą pačią tikėjimo dvasę, kokią turi Jėzus Kristus. Aš noriu, kad jūs apie tai galvotumėt. Apie tai galvotumėt šiandien, visą dieną ir ne tik šiandien. Aš turiu tą pačią tikėjimo dvasę. Aš turiu tą pačią tikėjimo dvasę, kokią ir turi mano viešpats Jėzus Kristus. Taigi, jeigu jūs palaimino šitą žodis, nepamirškite pasidalinti juo su tais, kuriems reikia ir būtinai užsiprenumeruokite mūsų kanalą Mana Tau. Būkite palaiminti.